Sveiki visi, kurie prisijungėte šiandien į seminarą, į webinarą, kurio metu kalbėsime apie pinigus. Nes daugumai iš mūsų turbūt tai yra didžiausia tema ir kalbėsime apie tai, apie pasąmonės blokus, iš kur tai kyla, kodėl pas mus neteina pinigai ir kaip svarbiausia pritraukti pinigus. Ir darysime vieną ir iš praktikų, kur galėtume praktiškai pajusti ir suprasti, kodėl pas mus neteina pinigai ar ne, nors įdedame kartais labai daug darbo ir e, turbūt pradėsime. Žinoma, visada labai lauksiu klausimų, labai prašau, jeigu norėsite kas komentuoti kažką ar pasidalinti savo idėjomis, tai tikrai galite ir neįjungti kameros, tiesiog įsijungti mikrofoną ir pasidalinti. Taip pat lauksiu labai žinučių, nes būtent girdėdama jūsų skausmus aš galėsiu plačiau pakalbėti ir ar duoti gilesnių įžvalgų. Tai jūsų aktyvus dalyvavimas tikrai, manau, padėtų netgi ir merginom toms, kurios nėra tokios drąsios ir nedrįsta daugiau kažko paklausti. Tai kviečiu tiesiog aktyviai dalyvauti. Taigi, pirmas toks klausimas, ar ne, ir paprašysiu galbūt, kad parašytumėte į čatą, kada paskutinį kartą pasijutote vertos didelių pinigų be kaltės ir jausmų. Ar jeigu tokių minčių net kažkada neturėjot, pabandykite tiesiog užsimerkti ir įsivaizduoti didelį pinigų šūsnį ir staiga jums duoda. Tiesiog. Kokį jausmą jaučiat? Koks jausmas ateina? Ar drąsiai priimate juos, ar jaučiate kažkokius jausmus? Pabandykite užsimerkti ir įsivaizduoti. Turėtų trumpai, trukti neilgai. Jeigu bus, parašykite į žinutes, kokį pajaučiate jausmą. Daiva sako, iš tikrųjų jausmai yra tokie, ar aš jų verta ir didelė atsakomybė. Labai smagu, labai ačiū, labai gerai. Ar bus norinčių daugiau pasidalinti? Jei ne, tai kalbėsime tada apie, Jovita sako, Jovita priima drąsiai ir be klausimų. Labai gerai. Tai turime dvi skirtingas visiškai versijas, kada jau matosi blokavimas, kad aš neverta ir kad man gali būti per didelė atsakomybė nešti tuos pinigus. Va šitoj vietoj matome, kad jau šitoj emocijai mes blokuojame pinigus. Mes neverti, sakome. Mums nereikia, aš nenoriu nešti šitos didelės atsakomybės. Iš kur tai kyla? Tai kyla iš mūsų pasąmoninių patirčių, iš mums įdiegtų aplinkos įsitikinimų, kad pinigai yra sunku, kad problemos, ar ne? O Jovitos pasidalinimas jau sako, pinigus drąsiai priimu ir be klausimų. Vadinasi, ji yra atvira priimti iš aplinkos tiek dovanas, tiek pinigus, nes jinai jaučiasi verta. Tai matome dvi skirtingas savivertės ir būtent reikia nesunkiai dirbti dėl pinigų, o visada dirbti su savo saviverte. Kada mes jaučiamės verta, aš esu verta, pas mus drąsiai ir ateina būtent finansai. Pinigai nėra vien tik skaičiai. Pinigai yra mūsų, kaip sakau,
šalutinis poveikis. Tai, ką mes darome gyvenime, taip kaip mes jaučiamės ir taip, kaip mes norime, kaip mes dalinamės pasauliui savo žiniomis, savo vertybėmis. Ir visa tai pinigai atspindi mūsų vidinius išgyvenimus. Įsivaizduokite du žmonės, vienas yra verslininkas, milijonierius ar ne, ir kaip jis stovi, kaip jis eina gatve ar ne, ir eina žmogus dirbantis sunkiai, ir uždirbantis tiek, kad uždirbtų sąskaitas apmokėti, na, šiek tiek lieka. Ir eina šitie žmonės du gatve. Jau į juos pažiūrėjus, iš ko mes galime spręsti, kuris turtingas, kuris, jeigu nuimsime ir netgi aprangas, kuris turi pinigų, o kuris neturi. Tai turbūt iš karto matysime, ar ne, iš eisenos vienas drąsus, pasitikintis, kitas bus nulenkęs galvą, nesijaučiantis vertas pažiūrėti kitiem į akis, ar ne? Tai šitie du žmonės ir simbolizuoja va būtent dėl ko pinigai ateina. Tai ateina pas tuos, kurius yra aukšta savivertė ir kurie nebijo priimti visas pasaulio dovanas, nes jaučiasi visko verti. O tas, kuris nuleidęs galvą, pas jį pinigai niekada neteis. Daiva dalinasi, tai būtent vaikystėje taip ir buvo matoma, kad pinigai uždirbami tik sunkiu darbu. Bet gera Daiva žinia yra ta, kad visą tai jūs galite pakeisti. Kad visą tai galite sustabdyti ir pasakyti. Tai buvo praeitis ir tai buvo, na, kaip filmas. Šiandien aš galiu priimti sprendimą ir daryti veiksmus taip, kad būčiau tokia, kokia esu verta. Ir pinigai ateina tik pas stiprius žmonės. Ne todėl, kad jie neturi baimių, bet todėl, kad jie nebėga nuo problemų. Kaip mes dažnai įsivaizduojame stiprybę? Stiprybė nėra jėga, tai leidimas tiesiog savo turėti. Tiesiog va ta vidinė savivertė, kad aš esu stipri, aš esu ir galinga, aš esu leidžianti savo daryti veiksmus tokius, kokius aš noriu daryti, aš galiu kalbėti viešai, aš galiu dalinti savo žiniomis. Ir čia pas mus ateina dvi pusės - ego ir asmenybės. Pas mus yra dvi pusės. Kas yra asmenybė? Asmenybė tai yra tas, kuris augina stiprybę mumyse. Tai yra patirtys, kurios augina savivertę. Tarkim, sekasi kažkokie momentai veikti, ar ne? Sekasi viešasis kalbėjimas, sekasi ten kažkuris rytis mokymasis. Ir mes jaučiam, kad tai yra mūsų stiprybė ir mes labai investuojame daug laiko į tai ir mes būtent tampame tos srities profesionalai. Kas atsitinka, o kas yra ego? Ego susiformuoja tada, kai mes surinkame į šitą pusę negatyvias patirtis. Tai kažkur nepasisekė, kažkas tai neįvyko taip, kaip aš norėjau, kad įvyktų. Pavyzdžiui, nepatinka kažkokie buhalteriniai dalykai. Ir staiga nusprendė, kad viskas, verslo aš kurti negaliu, nes man nepatinka. Aš pabandysiu užmutinti, kad netrukdytų. Ir mes užsifokusuojame, kad reikia nebedaryti tų dalykų, nes šitie dalykai man nesiseka ir daugiau aš jų nebekartosiu. Kada mes esame asmenybė ir nebekuriam ego, tada mes kuriam patirtis, kurios mums na taip, įvardijam taip, kur yra silpnoji, kad tai yra mūsų silpnoji pusė, ar ne? Ir tada mes ką darom? Mes investuojam į tą pusę ir arba stiprinam ją,
arba randam būdų ar kitų žmonių, kaip kažkas gali padaryti šitos įvykius mūsų gyvenime ir jų neatstumiam. Va čia yra mūsų tada stiprybė. Ir asmenybė auga ir stiprybė pas jas ateina, kai mes priimam visas patirtis. Kai mes kūrėme stiprų ego, mes atsisakome patirčių, nes tai sakome, kad čia mum yra baisu, mes to nenorime, nes man tai labai suteikė daug skausmo. Ir tada, kai mes auginame labai stiprų ego, mes nebeauginame asmenybės. Ir tada mes nebeauginame asmenybės ir, o nuo ko mes bėgame ir nuo ko mes vengiame, visą tai stiprėja. Galime įsivaizduoti, kad tai, ko mes bijome, įsivaizduokime už mūsų nugarų kaip šešėlį. Ir jeigu mes jį neatsisukam, nepažvelgiam, tas šešėlis kasdieną didėja, didėja, tai klausimas yra, kas yra stipresnis? Tu ar tavo šešėlis? Jeigu tu kažko bijai, vadinasi, stipresnis yra tavo šešėlis. Tai kas tavo gyvenimą valdo? Vadinasi, valdo šešėlis ir tavo baimės. Tai šitoj vietoj duosiu dar vieną tokį pratimą. Ir įsivaizduokite, ko labiausiai bijote, ar ne? Gal tamsos, gal būtent įsivaizduokime, bijom pinigų, kas bijote. Sugalvokite dabar kiekvienas po savo baimę ir užsimerkite ir įsivaizduokite, kad tai yra jūsų šešėlis už nugaros. Kaip jaučiatės? Pasidalinkit komentaruose. Violeta sako, nejauku. Labai gerai. Išspręsim greitai šitą problemą. Labai greitai. O būtent šio pratimo labai greitai atsižvelgsim į savo baimės, kur mūsų auga tas ego. Ir visiškai. Ir šitą pratimą tikrai visada galite drąsiai daryti, eidami į sceną kalbėti, kas bijo baimių ar ne, bet įvardinti visada, kad tai yra mano šešėlis. Ir dabar tiesiog atsisukite į tą šešėlį. Atsisukite ir pažiūrėkite. Drąsiai jam į akis. Kas vyksta su šešėliu tada? Kas tada yra stipresnis, jūs ar šešėlis? Nes visos baimės, visos yra, tai jūsų tiesiog ego suformuotos jūsų patirtys, į kuriuos nebenorite grįžti. Egidija, atrodo, kad baisu ir dairytis, kur pasisuksi tą baimę aplink. Na taip, įsivaizduočiau. Tai va, Egidija, pabandykite tiesiog įvardinti. Aiškiai įvardinti, ko aš bijau. Ir pastatyti tiesiog į vietą, nes būtent, vadinasi, jūs turėjote tikrai nemažą patirčių ir čia jau yra užaugęs didžiulis ego ir tas ego valdo jūsų gyvenimą. Bet kas yra stipresnis? Jūs, jūsų patirtys, jūsų ego, o gal vis dėlto jūs esat savo gyvenimo šeimininkas? Kas valdo jūsų gyvenimą? Ir būtent šitą mažą pratimą tikrai visada drąsiai galite naudoti tada, kai kyla baimė. Aivaras sako, šeimininkas. Daiva sako, dabar visi labai daug kalbama apie savivertę. Sako, kelk savo savivertę, bet kai daug metų buvo žema, tai sunkus procesas ją suformuoti. Kartais atrodo, paimkit ir įdėkit man savivertę. Daiva, tai vėlgi aš iš karto matau labai daug įsitikinimų ir
labai didelis ego yra. O kas yra ego? Ego tai yra kyla iš saugumo, kad save saugoti. Vadinasi, tiek vaikystėje, tiek dažniausiai vaikystėje tas ego labai susiformuoja, jūs turėjote labai daug neigiamų patirčių. Ir ypatingai vaikai būdami, jie suformuoja tą ego, kad tiesiog saugotų. Tai yra savisauga. O iš to savisaugos vat ir kyla įsitikinimai įvairūs, ar ne? Sako, šitas sakinys sako, kelkit savo savivertę. Bet kai daug metų buvo žema, tai sunkus procesas ją suformuoti. Nesunkus procesas. Tiesiog reikia didžiulio noro. Didžiulio noro išeiti ir nebepatirti tą, ką patiriu. Nes jūs galite priimti sprendimą, turėdama šitą ego ir susiformavus šitą ego, aš turiu tai, ką aš dabar turiu. Ar aš esu patenkinta tai, ką aš turiu? Jeigu aš nesu patenkinta, vadinasi, aš turiu tiesiog keisti visus savo įsitikinimus. Tai yra jūsų sprendimas labai aiškiai, nes būtent su turima patirtim ir įsikibus senų patirčių mes tempiam savo gyvenimą į priekį tą pačią vagą, bet jūs esat savo šeimininkas ir jūs esat savo gyvenimo kūrėjas. O kūrėjas nuo Dievo kuo skiriasi? Kūrėjas mes kuriam patys, ar ne? O Dievas jisai tik tai prižiūri, kaip žmonės veikia, ar ne? O kuriam mes patys daromės rinkimus. Ir mes neturim būti tokie patys, kaip buvau vakar. Mes neturim nešti kalties, kad mes kažkur kažką pasielgiam, kažką užgavom ar kažkas mus užgavo. Tai buvo vakar. Šiandien yra nauja diena, šiandien naujas puslapis ir aš šiandien galiu būti tokia, kokia aš noriu. Svarbiausia nesitemti praeities nuoskaudų ir nesivadovauti, kad jeigu neišlaikiau egzamino kažkada, tai šiandien aš irgi jo vėl neišlaikysiu. Tai mes pajėgus padaryti šiandien, ką galim geriausiai ir galim tuo visada labai labai didžiuotis. Egidija sako, o jei tai būtų ego, ar tai būtų blogai? Ego niekada nėra gerai. Ego yra stiprus mūsų barjeras, kuris mus saugo nuo praeities praeičių ir praeities patirčių ir mums neleidžia eiti į priekį. Labai dažnai, kurie vaikai patyrė, maži vaikai, patyrė traumas įvairias, bet tie vaikai labai užsidėjo stiprius ego. Ir tikrai matosi, kai grįžti į vaikystę su klientais pasižiūrėti, kas įvyko, tu matai, kada viskas susiformavo ir kaip tai gadina suaugusiam žmogaus gyvenimą, nes jis pats net nesuvokia, kad būtent gyvena stipriais įsitikinimais ir net per jausmus negali ir neleidžia savo to pakeisti. Geriausia vietoj ego visada rinktis asmenybę, nes asmenybė leidžia. Aš leidžiu savo klysti, aš leidžiu savo priimti savo klaidas, aš nieko nekaltinu dėl to, aš randu išeitis, jeigu reikia, ir aš leidžiu savo kurti, mokytis ir domėtis. Tai ką mes renkamės, ego ar savo asmenybę? Kalbant apie pinigus, patirtys pačios iškeliam pinigus kartais aukščiau už savęs ir ką mes tada jaučiame. Todėl pagalvokite, kaip jūsų pasąmonėje veikia pinigai, ar ne? Pasąmoningai laikome pinigus aukščiau už save, todėl nesąmoningai jų atsižadame. Šitoj va vietoj galite paimti ir užsimerkti ir tiesiog įsivaizduoti pinigai. Kurioje vietoje pas mus pinigai? Ar aš, pagalvojus apie pinigus, jaučiu jausmus, kurie man duotų jausmus tokius, ar ne, kaip kontrolė, kaip jų gauti, iš kur jų gauti, kaip rytoj sąskaitą susimokėti. Ar aš tiesiog jaučiu laisvą srautą? Jie ateina
ir išeina. Kaip pinigų energija teka pro jūs. Pro jūs. Ar jei galite pasidalinkit komentaruose. Būtent pinigų energija, kokia teka pro jūs. Tie, kurie pasidalinsit komentaruose, pabandysim apie tai pakalbėti. O jeigu jaučiate nors kiek negatyvius jausmus, kad visada jų trūksta, kad visada reikia sunkiai dirbti dėl jų, pas jūs pinigai niekada ir neteis. Nes pinigai ateina pas tuos, kurie yra stiprus ir drąsūs juos priimti, bet taip pat juos ne tik atkaupti, nes tie žmonės, kurie, ar ne, deda į kojinę ir kaupia juodai dienai, tai tos juodą dieną būtinai ir sulaukia. Žiūrint, kur, jeigu mes kaupiam, tarkim, turime tikslą pirkti namą, mes visada jį ir nusiperkam. Jeigu mes turim pinigus ir kaupiam savo laidotuvėm, tai tų laidotuvių tie pinigai tikrai irgi sulauks. Tai kur pasąmoniškai mes iš tikrųjų kaupiam, ką mums tų pinigų reikia. Aivaras sako, jaučiama, kad emocijos dirbo, per ją ir viskas prarandama, sveikata, mylimieji ir dar daugiau dalykų. Bet taip, emocijos mums iš tikrųjų labai labai gadina gyvenimą, tai, bet, bet taip pat emocijos rodo žemą savivertę, nes rodydami emocijas mes dažniausiai norim kontroliuoti aplinką. O ką daryti, kai esi stiprus, tačiau neutraliai viskas juda? Tada klausimas, ar tikrai esi stiprus? Kurioje vietoje esi stiprus, o kurioje vietoje nesijauti stiprus, ar ne? Nes čia vėl toks aiškus pasakymas, aš esu stiprus, bet niekas neveikia taip, kaip aš noriu. Vadinasi, yra silpnybės, dėl kurias reikėtų sutvarkyti ir tikėjimas tikrai atsiras. Egidija sako, visada reikia stebėti, kad neišplauktų kur nereikia ir būtų viskas apmokėta. Ateina ir išeina, bet atrodo, kad nepakankamai jų ateina. Ar ne? Tai va šituose jau yra vidinių blokų, kuriuos mes neleidžiame judėti laisvai pinigų energijai per mus, nes turime kažkur įsitikinimų, kad pinigai ne mums, kažkur pasąmoniškai mes jų visiškai atsisakome. Tai dar prieisime prie kito praktinio pratimo, kur irgi aiškiai suvoksime, ar mes tikrai leidžiame pinigams lengvai ateiti. Taigi vėl užsimerkite ir įsivaizduokite, kad nepažįstamas žmogus duoda jums 1000 eurų. Jūs stovite gatvėje, ten yra 100 000 žmonių, o jis vat jum vieninteliu atsisuka ir duoda. Ar galite paimti tuos pinigus? 1000 eurų šiaip už dyką. Violeta sako, už dyką nieko nebūna. Va, čia ir prasideda, ar ne? Aš nesu verta tų pinigų, ką aš turėsiu duoti už tai, ne? Koks jausmas kyla? Baimė, ne? Kad turėsiu kažką atiduoti. Kad aš nesu verta, o tau duoda tiesiog, kad tu esi. Tai įsivaizduokime verslininkas, kuris yra daug aplinkui investavęs ir tiesiog, ar ne, kiti jau valdo jų verslus. Jam ateina paprastai pinigai tik dėl to, kad jis kažkada žengė pirmus žingsnius ir įkūrė tuos verslus, sukūrė darbo vietas, davė žmonėm stiprybę, leido išlaikyti šeimas ir tik dėl to, kad kažkada jam kilo tokia idėja sukurti verslą, iš kurio pradėjo rutuliotis vienas po kito. Ir pažiūrėkit, kiek jau verslai duoda jam pinigų. Tai paimkime
mus. O ką mes duodame? Kiek mes, gal, gal nereikia kalbėti tada apie pinigus, bet ką aš duodu, ar ne? Aš suteikiu žmonėm tikėjimą. Aš tikiu kitais labiau negu savim. Ar tai nėra vertybė, už kurią aš galėčiau gauti pinigus? Jau davimas aplinkai, aš labai daug mokinuosi ir tom žiniomis skleidžiu ir dalinuosi su kitais. Ar tai nėra mano didelė vertybė? Aš praėjau jau didelį kelią, sukūriau daug patirčių kitiems. Galbūt jos ir buvo skaudžios, bet aš jau žmonės pamokiau. Ir mano žingsniai, aš pabuvau kaip mokytoju. Ar tai nėra vertybė, į kurią aš verta? Kiekviena mano patirtis, kiekviena mano ašara, kiekvienas mano skausmas tai yra didžiulė, didžiulė patirtis dėl to, kad aš esu tokia šiandien, kokia aš esu. Ir nesvarbu, kokią žmonės pasirinko patirtį turėti aplink mane, bet aš buvau jų mokytojas. Aš esu verta, aš užauginau 3 vaikus, aš juos išleidau į gyvenimą. Ar aš nesu dėl to verta? Mes nepriimam tokių mažų dalykų, kuriais mes iš tikrųjų puošiam pasaulį. Ir kodėl mums už tai neturėtų lengvai ateiti pinigai? Ar tai tik sunkus juodas darbas turi atnešti pinigus, o mano buvimas pasaulyje nėra vertybė? Pagalvokime apie tai, kiekvienas atskirai ir leiskim. Ir tu užsimerkim ir leiskim paimti tą 1000 eurų. Tada pažvelkim į tą žmogų ir pažiūrėkim, kaip tas žmogus atrodo, kuris turi pinigų, kuris duoda tą 1000 eurų. Turėtų iškilti pasąmoniai tokie ar ne, kaip pavyzdžiui, pasitempęs, sąmoningas, tvarkingas, gražus. Ir kai o jeigu visus šituos paimtume ir atimtume iš jo visas tas savybės, ir jis vis tiek lieka turintis tuos 1000 eurų. Ar tada lengviau būtų iš jo paimti, nes jis būtų lygiavertis? Vadinasi, tiek pasąmoniai pas mus yra įrašyta, kad aš būsiu vertingas tik tada, kai aš būsiu protingas, kai aš būsiu baigęs universitetą, bet aš esu vertingas dabar ir aš galiu labai labai daug duoti. Aš negaliu duoti daugiau, negu aš ko neturiu, bet tai, ką aš turiu, net ir savo šypseną, aš galiu duoti. Nes galbūt man šypsotis reikėjo išmokti per daug daug skausmo praeiti. Ir tai yra labai vertinga. Kokie pasidalinkit daugiau, kas pojūčius, kokius jaučiat ar ne, vat šitą pratimą padarė. Jovita sako, gal nustepčiau ir paimčiau. Matau, Jovitos savivertė visiškai yra stipri. Tada tik tai reikėtų paieškoti, bet kabliukų kurioj vietoj, kodėl tie pinigai ateina, bet ir jie ir išeina. Vadinasi, jūs turite visiškai atvirą kanalą juos gauti, bet kodėl pas jūs neužsibūna, jie su šito reikėtų galbūt gavusi, per sunkiai žiūrite į juos. Violeta sako, turi būti mainai. Ne, neturi būti. Su nieko dalintis nereikia. Niekas jūsų patirčių neima ir neišgyvena. Niekam nieko jūs neskolinga. Jūs esate verta tiek, kiek turite gauti. Ir niekam nieko duoti nereikia. Duoti reikia tada, kai pas mus yra kažko perteklius.
Kai mes turime per daug energijos, tada galime nueiti kaimynui ir nušluot kelią, nes turiu per daug energijos. E, Labai yra blogai, kada mes duodame iš paties neturėjimo, nes tada apvogiame save. Maiva sako, jaučiu pinigų srautą ir pastebėjau, kad kuo daugiau leidi savo, ką nors paišlaidauji, nepagaili savo, jie sugrįžta. Taip, šitą tikiuosi patirtį kažkas irgi turi. Jaučiuosi kaip kažkieno investicija. Į mane investuoja, kad aš atiduočiau kitaip. Aš nusprendžiau savo. Segu. Su kokiu jausmu, Violeta, jaučiate, kad kažkieno investicija? Va šitoj vietoj reikia šitą jausmą pažiūrėti. Ar ne? Ar jūs jaučiatės dėl to skolinga? Nes tada atsiranda kaltė ir reikia atiduoti. Atiduoti reikia tik tada, kitaip, kitiems, kaip turime perteklių. Kol mes neturime perteklius, mes niekam neturim ir neprivalom nieko atidavinėti. Laura sako, duoda imk, muša bėk. Ir šiandien norėčiau, kad jums susiformuotų toksai naujas požiūris. Aš esu daugiau negu pinigai, jie tik seka mano vidinę vertę. Pas mus pinigai ateina tada, kai mes pajaučiam tiesiog ir darome dalykus ne dėl to, kad uždirbtume pinigų. Kol mes einame į darbą ir žinome tiksliai, aš einu vat į darbą, tai dirbu 8 valandas, aš žinau, alką gausiu ten 1 000 eurų į mėnesį, ar ne? Tai čia yra tiksliai nustatyta mūsų vertė, mes tiksliai esame į tai įvertinti ir tokią sumą mes ir gauname. Ir aš nesakau, kad dabar čia visi turi mesti darbus ir bėgti į kažkokias veiklas, kurti verslus, nes verslai tikrai nėra kiekvienam. Bet mes turime pradėti rinktis dalykus kiekvieną dieną. Pirmiausia, kas yra man svarbu. Šiandien aš pati turėjau labai gilią sesiją, kurią pati labai giliai buvau užmaskavusi. Šiandien net ir galėsiu pasidalinti su jumis, kad viduj pasąmoniai aš pati net nežinau, kas aš esu. Viena mano pusė yra ta, kuri stengiasi įtikti, patikti kitiem, o kita pusė - baimė. Baimė pasirodyti tokiai, kokia esu, mano pyktis, nenoras rodyti pykčio, ar ne? Ir supratau, kad tai aš net nežinau, kokia aš esu iš tikrųjų. Valdo dvi pusės - baimė ir noras įtikti ir patikti. Ir juos tiesiog atimti iš manęs. Atėmė iš manęs ir paliko stovėti vieną ir aš pati nežinau, kas aš tokia esu, kuo aš sau leidžiu būti. Ir būtent ta vidinė būsena, tada, kada mes leidžiame būti tokiems, kokie esame, leidimas būti piktai, leidimas atsakyti, pasakyti ne, leidimas būti, rinktis pasirinkimus tie, kurie tau šiuo metu reikalingi, nepriderinant prie kitų ir negalvojant apie kitus, nes kiekvienas esame stiprus susitvarkyti su savo problemomis. Ir va tavo būsena, jinai ir duoda pasirinkimus. O kada mes padarom pasirinkimus, ateina veiksmai.
ir iš veiksmų grįžta finansiniai rezultatai. Jeigu mes eisime iš vidinės būsenos, kad aš pasitikiu ar ne, ten eiti į viešumą ir daryti, mokytis, tarkim, mentorystės. Ir ta vidinė tikėjimas, būsena ir pajautimas, kad čia mano ir kad man tai gera daryti, kad aš apie tai galėčiau kalbėti, būtent apie tą veiklą, nu, paimkim, kad ir kitą, ar ne kirpėja, galbūt stilistė kažkokia, ar ne. Ji gali apie stilių kalbėti dieną naktį, pažiūrėjus į moterį, iš karto suformuoti jos ir plaukų kirpimą ir makijažą. Ir jinai kiekvienur matydama tai gali daryti. Draugė užkalbins ir ji gali apie tai kalbėti, nesustoti valandų valandas. Bet čia va yra va tavo mūsų vidinė būsena, tas pasitikėjimas, leidimas būti savimi ir leidimas savo jausti. Ir būtent iš tos vidinės būsenos mes darom pasirinkimus. Mes renkamės, jeigu mums duoda pasiūlymą ar ne, eiti į tą pusę, kur mes mylime, mes eisime su aistra, su meile, darysime veiksmus, kurie mums patinka ir finansiniai rezultatai ateis savaime. Ateis pasiūlymai iš aplinkos daryti seminarus, daryti kažkokius, už kuriuos norės jum net automatiškai sumokėti. Bet tik turėdami mes savo stiprią vidinę būseną, darydami pasirinkimus ir darydami veiksmus, pas mus finansai ateis kaip šalutinis poveikis, nes mūsų vidinė būtent būsena pritrauks kitus. Nes kitoje aplinkoje tikrai yra daug labai pasimetusių žmonių, kurie nežino, ką veikti, nežino, ką daryti. O kai mes imamės, tarkim, verslo, kuris atneš mums įsivaizduojam daug pinigų, bet mes neturime tame vidinio resurso, vidinio augimo ir vidinios tos emocijos, kuri vestų mus į priekį, kad ir nepasiseka, bet mums patinka tą daryti. Ir nesvarbu. Sakai, nesvarbu, nu nepasisekė, nesvarbu, bet aš ten užaugau, aš ten patyriau. Pas mus ateina finansiniai rezultatai. Ir šiandien tikiu, kad dauguma sustosit ir pagalvosit apie tai ir pasirinksite visiškai naują požiūrį. Pakalbėkim dar apie afirmacijas. Kai aš pradėjau girdėti apie visas afirmacijas, man tai buvo tušti žodžiai. Nu, reikia parašyti ant lapelio. Aš leidžiu pinigams ateiti lengvai, nes esu jų vertas. Aš esu daugiau nei pakankamas. Ir tai, kodėl afirmacijos dažniausiai neveikia? Dėl to, kad mes jas va taip paskaitome kaip žodžiai. Mes neišjaučiam. Kol mes bet kokio žodžio save žiūrėdami neišjaučiam ir nesakome tai su jausmu, niekas niekada ir neveiks. O jeigu mes išsakysime ar ne, atsikelsiu ir aš sau leisiu tą jausti. Aš leidžiu pinigams ateiti lengvai, nes aš esu jų vertas. Aš esu daugiau negu pinigai ir daugiau negu pakankama gauti visą tai. Kai va čia va uždegam ugnelę širdyje, pas mus ateina. Kalbant apie bet kokią kitą formaciją, būtent taip pat, ar ne? Aš esu protingas, aš esu laimingas. Ir kitos minties nėra. Nesvarbu, kad aš vakar susipykau su kaimynu, bet aš šiandien esu laiminga. Vakar leidau savo pykti, leidau savo būti kitokiu, o šiandien aš esu laimingas. Paleisti situacijas ir vėl kurti savo kiekvieną akimirką iš naujo. Jeigu aš turėjau tą patirtį, ką aš iš tos patirties galiu pasimokyti? Ką dariau ne taip ir vėl save pagirti už tai. Aš esu laimingas, aš esu protingas, aš esu vertas. Kas keistųsi jūsų gyvenime, jei jaustumėtės verti 10 kartų daugiau nei dabar? Tęskite darbą tik su saviverte, ne tik strategijom, bet vidiniais įsitikinimais. Būtent čia ir yra jūsų potencialas.
mūsų pasaulyje e, pinigai dažniausiai ateina pas tuos, kurie įgyvendina savo potencialą. O potencialo tipai yra tokie, ar ne? Vienas iš jų lyderis, kitas yra kūrybinis žmogus, trečias yra materialus žmogus, e, ketvirtas yra mokytojas ir socialinis darbuotojas. Kada mes suprantame, kokia yra iš tikrųjų mūsų potencialas ir mes darome būtent per potencialo sritį, mes tampam ir ilgamžiški, ir tampam, e, e, juntame, kad mes tiesiog gyvename gyvenimą ir pinigai ateina pagal į mūsų gyvenimą. Ir būtent tada, kada mes priimam savo potencialą, pas mus labai labai stiprėja savivertė. Kaip atskirti savo potencialą? Tai dažniausiai labai lengva žiūrėti pagal jūsų keliamas problemas. Tarkim, jeigu jūs esat lyderis, tai jūs ant visų pyksite gyvenime ir visur jums konfliktai bus dėl to, kad jūsų neįvertin. Nu, nepastebėjo, aš tiek daug stengiausi ir vad nu manęs nepamatė. Nu, čia yra visiškas lyderis. Ir kai esame materialūs, mes labai viską žiūrėsim per materialią prizmę. Čia neapsimoka, čia nėra plano, čia, žodžiu, viskas eis praktiškai per strategijas, aiškumą ir pinigų. Ar apsimoka, ar neapsimoka, labai aiškiai ir mokantis generuoti pajamas. Beje, būtent visi žmonės, ne, tai bomžai, tai yra visi absoliučiai materialūs lyderiai. Nes tik tiek, kad pas juos požiūris į tai pasikeitęs, kad kadangi buvo kažkur tai negavę rezultato, jie nusprendė, kad dabar jais turi kažkas pasirūpinti. Ir kitas yra kūrybingas žmogus. Pavyzdžiui, aš esu kūrybingas lyderis, turiu 2 savybės. Tai kūrybingas žmogus dažniausiai konfliktuoja su visa aplinka, kaip man nesuteikė laisvės. Man neleido kurti. Bet viena iš tokių savybių, kad pas mane konfliktai kyla, kai mane pradeda riboti ir aiškinti, kaip aš turiu gyventi. Tai kūrybingam žmogui labai reikalinga laisvė ir jinai jos visur reikalaus. Mokytojas labai yra paprasta ir jiems reikia strategijos ir mokymų. Jie turi mokyti, bet jie turi turėti aiškę strategiją. Pas juos nėra kaip pas kūrybingą, kad reikia laisvės, kažkokio daugiau pripažinimo, o mokytojams labai labai aišku. Ir socialiniai darbuotojai, kada, pavyzdžiui, socialiniai darbuotojai yra labai geri buhalteriai. Nes tokiem žmonėm reikia didelės struktūros, aiškumo, tada jie eina ir daro. Bet kai jeigu lyderiui reikia pripažinimo ir jis tikrai darys tai, ką jis nori daryti, tai socialiniai darbuotojai labai svarbu, aiškumas, strategija ir jie labai puikiai viską atlieka. Tai bet iš manęs jau buhalterio tai niekada nebūtų, nes aš šitoj vietoj ir kruopštumo neturiu, ir pavyzdžiui, mano postuose visada matysite daug klaidų, nes aš pati jų nematau. Bet pamatys socialinis darbuotojas ir jam kliudys, ir po to girdime komentarus. Negali nei klaidų išsitaisyti, nu va negali. Pažiūrėsim komentarus. Aivaras sako, vos ne kasdien išgyvenu meilę be atsako, mane labai dažnai palieka pinigai. Aš juos myliu, jie manęs ne. Nes esate per silpnas, vadinasi. Kur esate, Aivarai, užsikėlęs tuos pinigus virš savęs? Jeigu jūs juos mylite. Kad pinigai pas mus plauktų, mes praktiškai turim jiems nieko iš viso nejausti. Jie yra ten, aš žinau ir aš pasimsiu tada, kai jie reikės. Jūsų visos mintis ir procesas turi būti apie save, apie ką aš galiu daryti, kur aš jaučiu meilę, kur aš jaučiu aistrą, kur aš noriu atostogauti, gilintis, net iš kokių pinigų atostogausiu už 5 metų, bet aš noriu atostogauti ir aš kurti atostogas. Ir pinigai savaime tada ateina. Kol mes, nors
kokį jausmą jaučiam pinigam, mes stabdome į mūsų ateimą. Kaip žinoti, koks mano potencialas? Ar yra kažkoks testas tam? Ką tik maždaug išvardinau, tikiuosi, kažkur radote save. Jovita. Laura sako, va, aš strateguoju ir todėl nėra rezultato, nes darau, ko noriu, nes nedarau, ko noriu, nes manau, kad neuždirbsiu iš to. Nu, va, jeigu manot, kad neuždirbsit iš to, tai ir neuždirbsit. Viskas paprasta. Jūs jau save užsiblokavus esat, kad neuždirbsiu. Ar Jūratė klausia, ar gali būti mokytojas su strategija kūrybingas, kuriam reikia laisvės? Gali būti mokytojas, kūrybingas mokytojas, tai tokie dažniausiai jau eina į genialumą asmenys, jeigu jie pilnai atsiverčia šitam, nes kūrybingas mokytojas ir gali būti tai tas, kokiu mes turime žmonių, Pitagoras turbūt, ar ne, kuris sukūręs tokie atradėjai dažniausiai būna žmonės. Ir mokytojas, pritaikantis mokslą ir kūrybą, tai yra sukuria savo teorijas ir atskleidžia savo potencialą. O šita mėgstamiausia dalis dabar, apie kurią labai tai papasakosiu ir kurią supratau visiškai neseniai, kad aš išsikėliau, tai iššūkiai ir kelias į tikslą. Taigi dabar, jei nuo šiandien jūs išsikelsite kažkokį tikslą, būti ar ne, uždirbti, jei šiandien uždirbu 100 svarų, noriu uždirbti, sakykime, 10 000. Ir taip visą tai, jeigu jūsų savivertė ir jūs esate stiprus žmogus, tuos pinigus gauti, tai faktas, užsimerkite ir pajuskite. Jeigu nejaučiate jokių jausmų, vadinasi, jūsų savivertė yra pakankama tuos pinigus pasiekti ir uždirbti. Vadinasi, daug įdirbio nereikės daryti, tai kažkokius veiksmus ir jūs tikrai tai galite pasiekti. Bet jeigu jaučiame kažkokiai sumai baimę ar panašiai, ar kažkokius jausmus, tai žinokite, jeigu išsikelsite šį tikslą, jumis gyvenimas taip gerai papurtys, kad jūs įgytumėt, čia aišku labai jau taip grubiai pasakau papurtys, bet tikrai duos tų visokių patirčių, po kurių jūs sustiprėtumėt ir būtumėt vertas būtent tų pinigų. Nes jeigu jūsų yra žema savivertė ir jūs norėsit uždirbti 1 milijoną, tai gyvenimas jums atsiūs labai daug iššūkių, kuriuos turėsite įveikti. Taigi, prieš išsikeliant didelius tikslus, pagalvokite, ar esate pasiruošęs priimti visas pamokas ir jeigu iš karto žvelgsite į tai, kad tai bus mano pamokos ir aš tą įveiksiu, bus tikrai lengviau. Mano atveju papasakosiu savo istoriją, kai tik įkūriau kosmetikos verslą. Iš tikrųjų suma atėjo didelė pakankamai, bet ir jinai atėjo greitai ir aš tokioje ekstazėje buvau, tai aš ją išsikėliau 3-gubai ir tada prasidėjo mano gyvenimo mokymai. Praradau tikrai daug aplinkoj, praktiškai visi žmonės pasitraukė nuo mane ir aš suprantu, kad būtent tas vaikas iš viso net nesugebėjo tuo metu vesti, net negalėjo sugebėti vesti tuo metu įmonės, kiek buvo verta, tiek padarė. Ir gyvenimas siuntė tiek išbandymų, kol aiškiai išmokau žmonėm pasakyti ne, aiškiai atstumti žmonės, kurių man nereikia, ir be abejonės, be kalties ir šiandien dienai aš jau galiu įvardinti šią sumą lengvai, kad taip, aš verta tos sumos ir jinai tikrai bus mano. Tai turime tiek suprasti, kad iššūkiai, netikėtumai, abejonės, tai ne bausmė, tai treniruoti. Treniruoti, auginti jūsų savivertę ir jeigu norėsite augti,
į mūsų, į mūsų gyvenimą ir ateis visi tie įvykiai, kurie mums kels, ar ne, kaltę, sunkumą, ašaras, bet visą tai rodys, kad tiesiog tu eini tikrai, teisinga kryptimi. Nes kai įveiksi būtent tuos sunkumus ir sustiprėsi, sugebėsi priimti save kitokią asmenybę, stipresnę, su didesnė savivertė, tu arba atėjusių tokių pat gyvenime įvykių, tu jų net nepastebėsi, net nesuprasi, kad jie buvo atėję, arba tu jų net visiškai nematysi. Ir arba tu juos visiškai nereaguosi. Ir kai aplinkiniai jau į tokias pačias situacijas reaguos, jau žiūrėsite su stiprybė ir matysit, kad ten nieko nėra, ten tik yra emocijos. Tai jeigu esate labai emocingas žmogus ir jautrus žmogus, ar ne, daugelis sako visi, aš jautrus žmogus, tai jautrumas kyla iš ko? Iš žemos savivertės, kad žmogus labai savyje turi daug visko prisikaupęs, daug skausmo, daug abejonių, užsiauginęs stiprų ego. Ir toks žmogus, negali eiti, ar ne, sakykime, būti viršininku, negali būti vadovu. Nes jis per jautrus, jis kiekvienam, jis suvalgys ten gyvenimas visiškai. Tai jeigu mes nusprendžiam kažkada, ar ne, būti vadovu, mūsų gyvenimas pradės ruošti tą. Atsiųs žmonės tiek, kad kur parodytų jūsų silpnybės, tik tai mes žmonės, ką sugebam kaltinti kitus, bet neprisimti atsakomybės, ką aš tame turiu išmokti ir kur yra mano silpnybė, kad aš galėčiau su jie susitvarkyti. Taigi mano tikslas parodyti, kad nereikia bijoti iššūkių, kad jie yra tiesiog treniruotė, kuri stiprina jūs. Ir kad nei vienas žmogus, nei su vienam patirtim nebuvo užmuštas. Ir kad kiekviena patirtis tai tik tai kelias mums į mūsų stiprybę ir į mūsų vertybės, savivertę. Ir jūsų klausimai. Kokie kyla klausimai, kokios kyla emocijos ir kokios mintys kyla, pasidalinkit. Galite pasidalinti savo situaciją ir aš mielai galėsiu pasidalinti savo įžvalgomis. Kokius pojūčius jautėte šiandien darydami pratimus? Na, jeigu šiandien daugiau klausimų nebus, aš tikiuosi, kad gavote kažkokių įžvalgų, kad gavote kažkokių minčių ir pagrindinė šiandien mano mintis ir buvo tokia, kad parodyti, kad mes valdome pinigus, ne pinigai mus. Mes valdome pinigus, juos atstumdami arba juos priimdami. O strategija yra tokia, tiek, kiek myliu save. Tokia suma man ir ateina. Esu leidusi jausti kaltę, kai pinigai krito kaip iš dangaus, tai padarė įtaką. Taip, aš su šita strategija tikrai sutinku, kada bet kokį jausmą jaučiame pinigams, mes juos dažniausiai atstumia. Didžiulė meilė, įsikibimas į pinigus taip pat atstumia. Galime padaryti, ar ne, net va tokį pratimą. Paimkite lagaminėlį su milijonu ir pagalvokite, kur juos padėsite namuose, kur juos iš karto dėsite. Ir
kada mes pradedam, čia gali kilti įvairūs jausmai, ar ne, iš karto investuosiu, nupirksiu namus ir panašiai, bet mes turime paleisti visus tuos jausmus ir pažiūrėti į tuos pinigus ir pasakyti, aš tave padėsiu. Aš esu pilna visko, kad išgyvenčiau, kad sukurčiau, o aš tave padėsiu tik tada, kai man tave reikės, ar ne, kaip įrankiu. Kažkur nueiti, kažką nuvažiuoti. Bet tai, ką aš darysiu, aš jausiu tame didžiulį pasitenkinimą. Nes kada mes išsikeliam būtent jausmus pinigam, pinigai nuo mūsų atsitraukia. Nes pirmiausia, mes turime suvokti, ne pinigai yra vertingi, o vertingi, kad esat jūs su savo potencialais, su savo prigimtimi, su savo darbais ir su tuo unikalumu, kuriuo atėjote į šį pasaulį. Tai tikiuosi, šis seminaras buvo naudingas, duos kažkokių jums įžvalgų. Ir jeigu kils kokių klausimų ar ne, ar su kažkokio mintim savo nesusidorosite, galite drąsiai man parašyti, vedu ir asmeninės sesijas. Taip pat šiuo metu ruošiu moterim programą toms, kurios nežino, kaip pradėti savo verslą ir pritraukti klientus. Tai greitų metų pasirodysis būtent socialinėje erdvėje. Bet visada, jeigu su kažkokiam emocijom nesusitvarkote ir nežinote, iš kur tai kyla, tai visada drąsiai galite man parašyti. Tai ačiū Violeta, ačiū Aivarai, ačiū Jūratė, Jovita už komentarus, už palaikymą. Ačiū Laura. Ir tada iki kitų seminarų.